Kągi, treneri, pergalė, 3-1, visi reikalai, na, kurie turėjo būti padaryti pergalę, kelionę namo, kokios jūsų mintys? Sveikinu komandą su pergalė. Mintis dviejopos. Pergalė yra jo puiku, bet šiandien trūko kokybės. Pirmą kėlinį Atlantas tikrai davė mums rimtą kovą. Nors ir priminiau vaikinam, kad tikrai dviejų tokių pačių rungtynių nebūna iš eilės, kai prieš tai Atlantas sulošė Kaune su Stumbru 6-0. Tai tikrai sakiau, kad tokių varžybų nebus, kad jie ruoštųsi rimtai kovai, kas ir matėsi aikštėj. Atlantas kovojo dėl kiekvieno kamuolio, mikro dvikovos, tikrai gera energetika ir mums tikrai buvo be galo sunku. Kitas dalykas tai, kad šiandien dienos rungtynėse mums galbūt kokybė nueina į antrą planą, mums šiandien reikėjo pergalės. Mes ją pasiekėm ir šiandien džiaugiamės, o nuo rytdienos pradedam ruoštis kovai su Trakais. Trakai vienas iš jūsų tas toks dabar kertinis ir varžovas, kurį žūtbūt reikia vytis. Na, koks įspūdis dabar apie šią komandą besibaigiant sezonui? Tai kvalifikuota komanda, turinti daug kvalifikuotų žaidėjų ir demonstruojantį tikrai kokybišką futbolą ir gebantį žaisti tiek pirmų numerių, tiek antrų numerių, taip kad laukia be kompromisio kova, taip kad mūsų laukia 3 finalai. Būtent 3 finalai, tas bendrai 5. ratas toks toms žemesnėms, kabutėse komandoms labai gera patirtis, kaip net žaidi dar papildomą ratą su stipriausiamis, Sūduva, Žalgiris. Taip, kas be ko, jūs teisus, taip kad, na, kaip sakyt, grįžtam į žaidimą dėl 4 vietos ir viskas priklauso nuo žaidėjų. Smuga šiandieną taip labai apmaudžiai tai situacijai, gaudė tą kamuolį, koks jums tas įspūdis? Nežinau, mes laimėjom šiandien 3-1 ir mes labai džiaugiamės to.